Гарис наркотерес. Блять, рімти? Професорі Дебіс побігу із Гаїду, як по сімілету з тобі? Тейп. Mano greitį pakosi, juk visi ieško to seno narkomano. Sto balas. Tik tiek, kad dar niekas nebuvo pabėgęs iš gaidino. Manau, pagavęs tave, iš karto atpizdins. Ačiū, ryžai. Nahui, čia stabdom. Negalėjom taip greit atvažiuoti. Kas per šūdas, Harry? Hui znai, ryžai, gal saliarka baigėsi. Nori pasakyti, elektrą taip pat baigėsi? Atrodo, matau rasą už lango. Ryžai, kažkas ateina. Пошел ты нахуй, кас че дароси. Гаррі! Гаррі, тільки скурва! Ачу. Імку, шкацкий снітерс, не затродик і бомжас. Не бьок, тікри, я б нікого не подарю. А дірді, кась там перпадарас було? Tai buvo čiulpikas, vienas iš gaidino sargų. Jis ieškojo profesoriaus Bibio. O dabar atsiprašau, einu pašykt. Nutraukime narkotrio 11 serijos transliaciją, nes neseniai gavome pranešimą apie vykstantį sambrūzdį čigonų taborę. Manoma, kad jie gali turėti naudingos informacijos apie neseniai iš gaidino pabėgusi profesorių Bibį. Į įvykio vietą nuskubėjo pareigūnai bei žurnalistai, rado keletą vietinių narkomanų, bet iš jų neišėjo išpešti jokios informacijos galinčios padėti surasti dingusį iš gaidino profesorių Bibį. Paklaustas sulaikytasis, ar šiandien ką nors vartojo, jis atsakė. Dirbantis žmogus nenarkomanas nieko pilotis, kur televizijos prosės. Dirbantis žmogus nenarkomanas nieko atvažiavau čia. Va, tai va, atėjo pareigūnai, pradėjo mane va. Purškė balonėlių, mano žmona. Purškė balonėlių. Sakau, kreipsiu susiūrų. Nenarkomanas už čia. Nekaipuoj, peikime. Ačiū už skirtą dėmesį šitam tarčiokui, na, o su jumis buvo niekam neįdomios žinios. Geros dienos. Vienys priklauso Instagram grupiai, lietuviškas prikolas, už paramą taškais dėkojame. Bibi, niekam nedėkojame.